Sveiki, mano vardas Orinta ir šiandien aš sveikinuosi su jumis kaip ergoterapeutė. Šitą video aš nutariau nufilmuoti dėl to, kad kiekvienos konsultacijos su nauju pacientu metu aš turiu skirti tam tikrą konsultacijos laiką, kad paaiškinčiau, kas tai yra ergoterapija ir ergoterapeutas. Įsivaizduokite, kad jūs gavote gydytojo siuntimą arba žodinę rekomendaciją apsilankyti pas ergoterapeutą. Ir jeigu konsultacija yra mokama, o jūs visiškai nežinote, kas tai yra ergoterapeutas, esu tikra, kad jūs ilgai svarstysite, verta eiti į ją ar ne. Tai šituo video aš norėčiau jums pamėginti paaiškinti ir įrodyti, kad ergoterapeuto konsultacija gali būti labai vertinga. Ergoterapeutas tai yra reabilitacijos komandos narys, pilnavertis komandos narys, kuriam rūpi jūsų atliekama veikla. Taip skamba šiek tiek keistokai. Tačiau atsakykite savo į klausimą, ką jūs darote nuo ryto iki vakaro kiekvieną mielą dieną. Jūs užsiimate jums prasmingą veiklą. Jūs keliatės, prausėtės, rengiatės, gaminate maistą, valgote, ruošiate vaikus į mokyklą, vairuojate, darbe vėl dirbate kompiuteriu, prie staklių, galbūt kažką remontuojate, gal kuriate puokštės, piešiate ir panašiai. Grįžę namo, jūs taip pat užsiimate veiklą, jūs gaminate maistą, jūs valgote, valgymas tai irgi yra veikla. O laisvalaikis, jūs sportuojate, šokate, skaitote, kažką kuriate. Visur yra prasminga veikla, kuri net ir užsibaigia nusirengimu, nusimaudimu, lovos pasiklojimu ir panašiai. Tai jeigu jūs patyrėte traumą, susirgote kažkokia sunkesnė liga, jums paprastai sutrinka gebėjimas atlikti veiklas. Štai čia pirmoji pagalba ir yra ergoterapeutas. Jeigu jūs, įsivaizduokite, pasižeidėte peties sąnarį ir jūs negalite pakelti rankos, vadinasi, jūs negalėsite susišukuoti, išsiplauti galvos, apsirengti viršutinių drabužių. Jeigu jūs turite traumą riešo sąnaryje ar sergate tuneliniu riešo sindromu, jūs negalėsite suimti daikto, šaukšto, šakutės, peilio, papjaustyti, valgyti. Galų gale dantų šepetuko nepaimsi. Prie tunelinio sindromo jums ims kristi daiktai iš rankų. Jūs pasiimate karštą puodelį kavos ir staiga nei iš šio, nei iš to ranka jį paleidžia. O jeigu jūs patyrėte insultą ar galvos traumą, jums sutriko atmintis, jūs nebegalite įsiminti, sukaupti dėmesio, jūs nebesiorientuojate erdvėje ar laike, jums reikia dirbti su kognityviniam funkcijom, jas lavinti. Jeigu jums skauda nugarą, jūs negalėsite apsimauti kelnių, apsiauti batų, apsimauti kojinių, jūs negalėsite sėdėti, vairuoti ir panašiai. Dar vienas sritis, su kuria susiduria ergoterapeutas dirbantis ambulatorijoje, man teko labai daug su šita sritimi dirbti, tai yra uoslės funkcijų sutrikimai. Ką parodė mūsų praėjusi pandemija, tai kad didelė dalis žmonių persirgę COVID-19 infekciją neteko uoslės ir skonio. Pamėginkite įsivaizduoti, ką jaučia žmogus netekęs uoslės. Jis negali atskirti, kuris produktas yra sveikas, nesugedęs. Jis negali pajusti dujų kvapo. Tai gali grėsti netgi gyvybei. Jeigu jis nepajus dujų kvapo virtuvėje, jeigu jis nepajus dujų kvapo automobilyje. Taip. Kita vertus, uoslė labai glaudžiai siejasi su atmintim. Ir lavindama uoslę, aš lavinau žmonėms ir kognityvinės funkcijas. Ir buvo labai puikūs rezultatai. Ir dar vienas labai svarbus dalykas – mokymai. Ergonomikos mokymai. Įsivaizduokite, kad jums skauda nugarą. Jūs kreipiatės į reabilitacijos kliniką, specialistai savo rankų ir įvairių prietaisų pagalba tą skausmą jums nuima. Jūs sveikas, patenkintas, atsisakęs ergoterapeuto konsultacijos, išeinate ir gyvenate toliau. Nenustebkite,
jei po kurio laiko jūs būsite priversta sugrįžti. O kodėl? O todėl, kad jūs nepanaikinote nugaros skausmo priežasties. Ir didelė dalimi nugaros skausmas yra susijęs su neteisingu veiklos atlikimu. Taigi ergoterapeutas jums praves ergonomikos mokymus, kaip teisingai sėdėti, gulėti, kaip kelti, nešti daiktą, kaip suktis, kaip stovėti, kaip galų gale sumažinti nugaros skausmą, jeigu aplinkui nėra jokių medikų ir vaistų. Tai yra tik tai kelios sritis, su kuriomis dirba ergoterapeutas. Ergoterapeutai taip pat dirba su vaikais, su kūdikiais, kuriems yra sutrikusi raida, su autistukais, su vaikučiais turinčiais Dauno sindromą. Ergoterapeutai dirba su psichikos ligoniais. Jie dažnai turi tiek individualias, tiek grupinės terapijas, kad žmonėms, kurie vartoja psichiką slopinančius vaistus, kad visiškai neužslopinti jų kognityvinių funkcijų, kad grąžinti jų gebėjimą atlikti kasdienes veiklas. Ergoterapeutai taip pat dirba ir su senjorais, ir senelių namuose. Ir tam, kad lavinti jų funkcijas, pagerinti galbūt ir nepavyks, bet kad išlaikyti tai, kas yra, kad garbaus amžiaus sulaukęs žmogus galėtų gyventi savarankiškai. Juk jeigu žmogus nieko neatsimins, jeigu jis pradės nebesiorientuoti laike ir erdvėje, jis negalės gyventi savarankiškai. Taigi ne veltui sakoma, kad gydytojas gelbsti gyvybę, o ergoterapeutas gyvenimą. Gyvenimo kokybę. Nes mes rūpinamės, kad jūs galėtumėte atlikti savo įprastas, bet labai svarbias veiklas. Šiuo metu mane galite rasti neurologijos reabilitacijos klinikoje Antalgėje, Kaune. Daugiau informacijos apie kliniką ir registravimosi galimybės jūs rasite po šio video. Ačiū, kad buvote su manim. Likite sveiki.